Nu tai ką, labas rytas, brangiai. Atvažiavau į pakrovimą, krausios medį, į lietuvėlę brangią mūsų. Morka išmurzinta, mėgau kišeniai. Žodžiu, vakar pravairavau 9 PM8, kaip tikras profesionalas. Viską. Galim po biškį atsidarinėti, susik diržus. Pirmą reikia palaukti, kol pakrausia navą bičą šenkerinį, tada aš krausiuosi. Tai va, easy, šiandien viskas. Nu va, krauna medį, kadangi čia dailylentės, tai kampukus sudėjau. Paprašė klientas, tai reikia. Nu ką, pakrovė, viskas gerai. Čia biški tarps yra, tai pasidarysiu X gal. Irgi kampukus sudėjau, vienas tik raunant nukrita. Gaila, reikės dabar lipti, užsidėti. Nu gal taip užsidėsiu kažkaip. Va, tai viskas normaliai. Čia sakysit, iš anos pusės neuždėjau kampukų, bet uždėjau. Bet ne kampukus, o šitos fabruselius tokius. Skersai paguldžiau va taip, nes nežinau, kurioje vietoje tiksliai diržas bus, tai paėmi va tiesiog padedi ir per jį, tada jis diržas neapgadins lentelių. Va. Tiek žinių. Susirišam, varom namo. Va, vėl prisiveržinėjau. Išsitraukiau dar kitų ilgesnių sagčių. Va, susitapiau su tepaliuku iš Hado. Viską. Su revitalizantu dar. Viską. Tai susitepsiu, kad eitų kaip pas 20 metę. O, matot, kai lengvai, net laikyti nereikia. O, pats. O, šiaip su kampu gerai prisispaudžia. Gražu žiūrėti šiaip. Be kampa taip gerai diržas nein. Kai burseliai ten uždėti, tai daug geriau. Aną kartą, kai sakiau, kad kaip pas 20 metės lyst viskas, kažkas išgirda, kad kaip pasakiau, kad kaip pas 10 metę, tai matyt skirtingus video žiūrim. O, va. Yra kaip yra. Va, prisitepi ir viskas liuks. Galit kreiptis į šitą, sakykit, kad nuo inkilą į Hada LT prie Savanorių žiedą Vilniui yra. Turi parkingą, privažiuot gali viską patogiai. Va, sakykit, čia direktorius atsiuntė. Nori nusipirkt ką nors gerą savo inkilui. Į parduos ką nors. Gal da dovanų duos kokių. Negarantuoju, aišku. Nu va, brangiai, pasidariau čia tokį X-ą. Aišku, čia netobuls tas X-as, nes ne vienodas pakuotės, skirtingas. Viršui matot irgi per bruselę ein. Viskas tvarkingai. Kad nesugadinti nieką. Tai šiaip čia supakuota yra, tai taip labai nenubrozdint su daililenčiu ir taip apsaugo biškį. Va, ir šiaip tos dėžutės, va tokias lentas sukaltos, tai čia, apsaugota specialiai yra. Tai, aišku, apačioje iki kariuks kraun su šakėm, tai apatinės tai jau nukenčia, garantuotai. Bet kokiu atveju. Arba viršutinės, nes irgi būna užkabina, arba kaip padeda, prabraukia. Su kariuku turbūt labai apgadin, iš tikrųjų. Labiausiai turbūt. Krovimo metu. Nieko nepadarysi. Bet jo šių ir plevelė jau pakuotos, atrodo. Neblogas čia lentelės, gražias dailentės. Man tokių reikėtų gal į kaimą. Buvo. Ką, užsidarom, važiuojam. Viską sutepiam. Diržiukus. Viskas liuks. Šokoladė. Va čia va nauja priekaba, kai buvo pridėta čia tokia kaip solidola į galinę terkšlę. Nežinau, čia dabar purvą prigaudė su smėliu tokiu. Tai va, iškart čia viską suvarys, tą cinką nugrandis. Reiktų iš tikrųjų čia išplautą tepalą su bremsu kokiu. Ir aš taip galvoju. Nes čia raktas iš karto bus greitai, nereik čia tepti nieko. Kokiu skystų tepalėlių patepti ir viskas. Ką nerudytų, nes taip tai čia žiauriai blogai, ypač priekabos gale. Čia va reik pagal tuos va žiūrėti, kai verži, kad ten būtų daugmaž per vidurį. Kad nebūtų, kai vieną pusę susuki. Dabar galva biški per daug aną galą susukau. Ten biški reikėtų atleisti, o čia pritemti.
Va, aš taip įsivaizduoju, šit turi eiti per centrą liniją tą. Va, maždaug vat ties čia turi būti. Tai dar kokius porą centimetrų reiktų patemti. Tai iš anos pusės atleisti. Nors atėjus į kitą pusę taip atrodo kaip ir jau normaliai, nereiktų, kad čia daugiau. Nu, galim biškį atleisti dėl sportą, pažiūrėsim. Per vieną dantuką va užtraukiam. Maždaug per vidurį. Nu tai užteks čia kiek. Reik bruselį lyšną nunešt. Per daug pasiėmiau. Va, susitvarkom. Važiuojam. Nu ką, brangieji, čia turbūt geriausias rakursas, ane? Uždėjau, užsidariau langą, viską ant magnetą. Kas gera. Čia aišku vis laik taip nevažiuosiu. Čia tik ko lėtai bijau greitkelį, kad nenupūstų man to GoPro škestą. Pasikruojau, važiuojam. Viskas kaip ir neblogai. Labai linksma buvo šitą administratorę, kur CMR išdavė. Švedam tai nei parašą nereik nieko. Paprašė CMR. Va. Čia labai tokias duobės, trampliniukai, tuščias važiavau, čia kelis kart pašokau. Gerai, kad čia netoli, 4 gal kilometrai kokie. Nuo kelio pagrindinio, tai galim kentėti dar. O dar 2 kilometrai duobių bus. Čia tokias neduobės, bet trampliniukai, tokia prasėdė. Turbūt pralaida yra, kur padaryta tarp griovių. Į ten prasėd kartais. Skandinavijoje čia dažnas toks, Lietuvoje kažkaip taip ne taip dažnai būn, bet Skandinavose tai dažnokai. Norvegijoje dažnai būn šiauriai, kad prasėda asfaltas, tokie tramplinai gaunas per visą plotį kelią. Žiauriai bjaurus. Fūrai tai labai, gal lengvikiai nesijauč taip, bet fūrai tai žiaurus būn, čia daiktai skraida po kabiną, jeigu gerai ant greičia, kai praeini, tai čia va, nuokalnė biškį greičia paėmė ir apačioj kur nors pralaida. Va tokios va. Visai smagu tai pavažiuoti, ne? Man irgi patinka. Šiaip GoPro su magnetu geras dalyks yra. Magnečiuko. Patink man. Ant kraną užkabint gali kokią dar kur nors. Bet ne visi nori, ką filmuotum, tai irgi su tais filmavimais čia labai dabar privatum saugoms yra žmonių. Tuo išsuksim į kaimelį. Šiandien turėčiau daryti iki keltą, bet keltas man rytoj ryte, tai o tramplins bus, it's a jump. Kaip per Colin McRae. It's a jump, it's a jump. Buvau iš namų, turiu dar vieną pakelį, dar koldūnų. Ir vakar sustojau parduotuvėje grietinės, Lietuvoje pamiršau lietuviškas nusipirkti. Ačiū Dievui, švediška grietinė yra irgi grietinė, ne taip kaip duona ir sviestas. Tai nusipirkau grietinės, bet dabar galvoju, ar turiu vegetos. Nutariau, ką reikia virti šitos koldūnus virti reikia. Ant keptuvės neskanu, reikia ir frajerį daryti. Per riebus. Stop ženklas. O degalinė tokia kieta. O, sustojam, full stop. Parduotuvė va kažkokia tai.
Ką čia pardavinėjai, kai belė ką turbūt. Mažas čia kaimelis švediškas. Šiauriai. Iš miestelėse stengiuosi labai negazuoti, netriukšmauti. Tokia idilė kaimų bunčia, ramiai važiuoji. Aišku, miškovežiai kai varo nesugalvos, bet aš kažkaip taip važiuoju, stengiuosi tyliai prašliaužti. Ženklas 30. Matė, Opel Astra pasikabinęs ant priekabos Mersą turi. Čia šiauriai įdomu į kiemus pažiūrėti. Visokių įdomių mašinų jie čia būn prisistatę. Ir šiaip nesuprantu, ką jie čia veik visi, negi jie visi toj lentpjūvėj dirba. Iš ko čia žmonės gyvenama? Ką čia veikti? Ir atrodo neblogai, mašinų neblogų turi, čia kirti ir namiukai gražus. Ar čia į pensijų žmonės nusiperk šiauriai namelį kur nors? Kai turi babkių jau iki mirties. Ir gyvent taip. Kartais neįkertu, kaip jie čia taip sukas. Galbūt kažkas atsuka, temperatūra 25, karšt paliko. Daug variantų yra, kas galėjo atsukti temperatūrą. Nu va, iki 4 išlysim. 22 km iki posūkio. Žmonės sakė, kad geriausias rakursas yra iš kabinos vidaus, iš miegamąją per vidurį, kai viskas matos, visą panelę. Pritariu šitam, tik gaila, negeležinis tas, reikia kokį geležį prisiklijuoti prie laiptelę, kad galėčiau filmuoti, o tai nelimp magnets. Biški bjauru yra. Neskubėdams pravažiuosiu. O čia trampliniuks jaučiu bus. Nedidelis. Kai pamatai padangų žymių fūrų, tai jau žinai, kad šoliuks bus su tinginiu pakabin kiti. Vo, kaip čia fain. Važiuojam. Pafilmuosiu gal dar kur gražių vietų kokių. Nu ką, sustojau parkingę. Viską. Pots uždėts. Viskas gerai. Koldūnai čia yra. Bliocha, kažkai nukrito. Grėtinė, nuslydo. Opa, gerai, kad nei poda. Žodžiu, čia kažkas bambėjo, kad čia vičių koldūnai, bet aš parduotuvinių nežinau, kurie geresni yra už vičių. Aišku, kad dėl to, kad rusiška tai blogai, bet dėl to paties aš kažkokių neskanių ten nežadu valgyti koldūnų, nes iš parduotuvinių, man atrodo, šitie geriausiai yra. Va, pasigavau kelių vėžių priekį, sakau, nusuksiu į parkingą, kol važiuoju. Bet jis irgi nusuko į parkingą, galvoju, nu blecha. Nu, pažiūrėsim, pavalgysiu. Jau nuo ryto svajoju apie koldūnus, bet vegetas neturiu. Tai virsiu sultinį su sultiniuku. Gal skanu bus. Paragausim vietoj vegetos. Kaip aš čia taip apsilokinau, nežinau, kažkaip pamiršau įsidėti vietos iš namų, o čia nėra pirkti. Va.
Laukiam vandens. Nu vo, įmečiau 3 kubikus buljoną. Sumečiau koldūnus. Verdam. Pažiūrėsim, ar skanu bus. Manau, normaliai bus. Rasolę pavirsim biškį. Nu va, kaip gražiai verda. Viskas fine. Koldūnai. Mėgstu žiauriai koldūnus. Namie man labai riboju koldūnų valgymą. Viską. Bet čia manęs nieks nesukontroliuos. Nu va, gerbėmieji, kaip čia atrodo pas mane, plaukioja viskas buljoniuke. Grietinės įsidėjau. Tuoj pavalgysim. Skanaus visiems. Seilės bėg, viskas, nebegaliu. Nu ką, brangiai, o recepčiuks, žiauriai skaniai pavalgiau. Viskas liuks, jau važiuoju. Super. Daug geriau negu tie kepti, kur buvo. Daug skaniau. 3 kubikų buvo mažai dar, kažkaip nepakankamai sūrų. Tai dar tiesiai į lėkštę įsidėjau. Tai tada iš vis ledelis buvo. Gaila, ką važiuoti reikia. Galim būtų dar nueiti masę biškį. Bet ką padarys. Judam toliau. Važiuojam toliau, gėrimės vaizdais, viską. Miškeliai, viską, tik kai kur, aišku, biškį liūdint, biškį gerai prakirsta miškų. Prieš į Sunsvalį važiavau, tai žiūriu, geras ruožas, visas kai tundra, miškai matos iš aukštai, gerą plotą ten iškirta. Net keistai atrodė, galvoju, kur aš čia randuos. Va, bet yra kaip yra. Ne vien pas mus kert miškus, visur juos kert. Ką padarys? Šiaip manęs žmonės dažnai klausia, kodėl Volvo pasirinkau sunkvežimį pirkti į pirmą ir antrą, kodėl į kitus, kodėl, pavyzdžiui, Tafą neperku, nes pigesnis, ar Maną kokią. Nu, šiaip aš pradėjau nuo Volvo, kaip sakoma, pavyzdį imu iš didžiausių ir bagačiausių Lietuvoje, kokios mašinas yra geras. Tai čia pirmas dalyks. Tai mano pirma mašina tai buvo kaip pirm Sinkels Volvike 5. Į pirmą reisą išvažiavau su 5. Va, tai 5 čia man tokia nostalgija. O šiaip gal daugelis taip galvoja, nežinau, gal ne vienas aš, gal neteisus esu, bet aš manau, kad Volvo yra geriausias sunkvežimis rinkai, koks yra. Čia nereklamuojant ir nieko nesakant, aš taip manau, kad yra geriausias, ką gali nusipirkti. Pagal patikimumą, pagal kainą, gauni geriausią kokybę už pinigus. Scania irgi neatmetu, man Scanias irgi žiauriai patinka, viskas faina. Salonai geresni yra Scanias, man asmeniškai, kiek sėdėjau toj naujoje Eskei, kur bičiulis turi, buvau įsėdęs, pravažiavęs ten su 2 langais, viską, nu, faina. Panelės, mygtukai fainesni ir nu, fainiai yra. Patink man. Scania viduj liuks. Ir paneliai čia ant naujos Volvos čia nais, va toj vietoj, čia dabar va ta magija, kai yra, va čia pas mane viskas gerai, bet ten naujoji čia va planšetė įdėta kažkaip be ryšio. Nu, taip biški nedadaryta kažkaip atrodo atnaujina, bet biški, taip mano nuomonė, kad biški kažkaip keistai padarė. Vis dar nesutvarkė, 18 metai nuo 5 sėdynių. Šitie pastoviai nulūžt, nežinau, kada nors gyvenime sutvarkys, nesutvarkys, bet, nu, bet žodžiu, porankis pastoviai nulaužė šitos, nors kitoj pusėje nėra, keleivio pusėje pas mane porankį, bet vis tiek nulaužtas yra, žodžiu, ant snarglių. Nu, tai salons nėra gal pats geriausias, šiaip va, 6 yra faina panelė, gali sriubą pasidėjęs valgyti ant panelės,
penktukiai negali, tai už panelę respekts. Ten tie staliukai iš panelės, kur išsitraukti, tai palyginus šlamštas yra, tokie skystyje, nieko gero. Penktukiai dar kas nepatink, per šeštukiai šitas ekranėlis, kur uždaro, atidaro duris, šviesas ten visą ekranėlį, kad yra jis per vidurį. Nu tai šiaip numatyta yra net matrasas platesnis keleivio pusėje, tai galėtų ir ekranėlis būti jau anoje pusėje, tada valdyms išgulėjimą. O tai dabar, jeigu tau reikia kažką paspausti, turi keltis ten, atsisėsti ir žiūrėti. Nu, durnai yra, nežinau, kodėl per vidurį blogai yra. O šiaip iš techninės dalies, aš manau, Volvo yra pati geriausia. Motorai, dėžės, aš taip manau, kad geriausiai laikantis. Mažiausiai problemų keliantis elektronika. Su elektronika visi turi problemų daugiau ar mažiau. Tai čia neišskirsiu, kad čia Volvo kažkom išskirtinė labai. Su atbliu irgi visi vargst. Tai, nu, toks. Tai bent jau su rudim nevargstam, dar kažką ten, kai su dafais ten perpuvę būn visi ten. Dafų manų beje neparduosi vėliau, seną tokią, aš va penktukę Volvo, tai ten į Kazakstaną kokį išvažiuos, kai uoga. O kokį maną nusipirkęs, tai jau nieks jo nebeims, arba ten kokį įveką. Tai jau iki į marčias jau iš rota tik priims, bet neparduosi jau kaip normaliai. Nu, greičiausiai. Sunkiai antrinė rinka tiem kitiem. Va, tai Scania, sakyčiau, va, jeigu visi lygint Volvo su Scania, aš sakyčiau, Scania yra prabangesnė, yra brangesnė, su brangesniu aptarnavimu, tai žodžiu, kai turi daugiau babkių, perki Scania. Tu prasme, dėl gerumo, ekonomijos, aš manau, jos lygiavertės yra pagal gal motorai geresnis. Scania reikia pirkti V8, nes 6 cilindrų, nu, aš tiek girdėjęs esu, tai prastesni tie motorai, blogiau laiko, tai, o aštunkės labai geras, tai, bet jos ir brangesnis, ir išlaikymas brangesnis, turbūt, nežinau, vis tiek 8 cilindrai yra 8. Ir kuro gal daugiau valgo biškių, tai va, tai. Nu, tai sakykim, Scania prabangesnis, kai turi daugiau pinigų, gali imti Scania. Va, aš taip manau. O praktiškesnis, toks biški žemiškesnis yra Volvo. Yra, nu, pigiau biški, galbūt patikimiau, visi motorai geri, praktiškai turbūt, kiek žinau, neprašausi, dėžės geras, nu, viskas iš principo gerai yra. Salone tų kliurkų yra tokių durnų biški, kaip, pavyzdžiui, tas vidurinė daiktavežė viršutinė ta tavo per vidurį, per ryšę tokia. Bet šita dar visai gera, šeštukės, o kaip mano penktos ten iš vis nieko neįsidėsi, ten iš vis ten toks, kai lengvikės bardačioks dydžio, nieks netelpa. Tai va, tai tokį tikiuos klausimą atsakiau daugumos, kokia mano nuomonė apie kodėl tokį pasirinkimą padariau. Nes dažnai manęs klausinėjai, kodėl Volvo, kodėl ne. Mersas, pavyzdžiui, irgi fains yra, man patinka Merso salonai, gal net už Scanias geresnis Merso salonas, man atsimenu, Girtekos laikais su Mersu važiavau, tai ir šilt, ir matrasas ten patogus, ir atsilenk, ten būdavo, čia aišku Volvo irgi yra atsilenk, bet ten, man atrodo, pigiausiam variante viskas atsilenk. Pasiguldo, Vebastą durną užsiblokuodavo, ten atsimenu, reikėdavo servisą, turėdavo irgi turi savo Navarotų, bet man patiko Mersa šiaip, tik važiuoti su jo nepatiko, nes ten ta dėžė durnojo, bet šiaip patiko Mersa. Salons labai fain, matrasas labai geras, bet matraso problema išspręsta jau yra, irgi dabar neblogą turiu išratuotų sapnų, tai va, čia parkingiuks geras, to nebro vadinas, prie ežerą, esu čia stovėjęs ne kartą, žiauriai geras parkings, yra Burger Kings, Q8 degalinė. Tiksliau buvo Burger Kings, bet dabar nežinau, ar vis dar yra. Kažkada, kai stovėjau, tai uždarytas buvo. Gali pasimaudyti čia viską. Maudžiaus čia. Liuks vieta. Dėja, dabar nestosiu. Varau namo. Va, tai kas toliau?
Tai va, tai nėra tobula ta Volvo, aš manau ir Scania ten salone yra, ten kasiakų visokių, kas dirbtas žino, aš nedirbu ten iki smulkmenų neišlandžęs. Šiaip šeštukės jaučias kabina, kad padirbėta, vietos daugiau, erdvesnė. Čia skaitos vienodos kabinos mūsų abiejų penktukės ir šitos abidvi Globetrotteriai skaitos, ne XL-ai. Tai, bet šitą yra juntamai didesnė, nes vietos tikrai daugiau yra, viskas ir šaldytuvas didesnis, ir viršutinės dėžės didesnės, ir virš miegamoje yra didelės dėžės. Nu, padirbėta su salonu, fainiai, gerai viskas. Nu, bet kasiakus pasakiau, kokie yra. O, tiek žinių. Tai va, Volvo ar Scania, aš pasakysiu ir Volvo ir Scania, turi pinigų, perki Scania, turi biški mažiau, perki Volvo. Bet abidvi, aš manau, neprašaun žmonės nupirkė ir vieną, ir kitą. Čia aš taip manau. Tai va. Čia kaip Audi ir BMW, tas pats. Tik visi žino, kad Audi tai iš vis gaidys yra. Nieka gera. Čia taip vienareikšmiškai nepasakysi, kad kuri geresnė. Man, pavyzdžiui, Volvo gražesnė. Va šitas vakarų turiu kaip morka, tai pats gražiausias modelis yra. Man asmeniškai, kiek yra pagamintų, pats gražiausias. Nu dabar baigiu priprasti jau prie Volvo Aero, jeigu būnu kokia nors ten labai graži su pilnu dažymu, tai Volvo Aero gražias, bet jeigu tos naujas su aurom lempam ne Aero ir be dažymą, tai man jos kažkaip atrodo nekaip, nežinau, prastai. Prastai atrodo, man senesnė tavo, šita geriau atrodo. Va, tai jau kažkaip man tos Aero visai pradėjo patikti naujas, kur yra M-kinės. Tai va, čia ne reklama, čia nuomonė. Važiuoju link Keltavo Stokholme, kaip visada, labai puikiai mašina, man vis laiks tokiom sekas. Maskatuojas, visi žmonės, kai žmonės, ne, vienas važiuoja toks maišas, pristabdo, tai pagazuoja, lenk draudžiama, negaliu, tai žodžiu. Vis laik draugeliai mano, šitie va, kemperiai ir va šitie. Jisai čia visiems trukdo, ta prasme, jis viduriu važiuoju. Ne vien man, visiems maišas per dešinį įlenk visi. Greitai 100. Ais važiuoju ten 7-8. Jiem normaliai viduriu. Visiems trukdo. Kailis. Yra veikėjai, kurie perk šitą mašiną, tai vat jie taip važiuoja dažniausiai. Didelė dalis tokių važiuotojų, vat. Ir man visą laiką jie užkliūna. Tai užkišis, pavyzdžiui, labai stengias išlyst man prieš pat nuosi greitėjimo juostoje, po to nebevažiavo, nebespaudžiu. Laiką taip pagreitį trukdo, draudžiama lenkti. Ir maskatuojas, va taip va tokiu greičiu važiuoja. Jam normaliai viskas. Neėmė galvą. Gal trečią juostą persirinkęs. Kad labiau patrukdyti kitiem dar. Anas nusuko, tai turim dar vieną šitos veislės atstovą, kuris čia man maišas. Man trukdė, dabar susilygino, nuvažiavo. Žodžiu. O čia Davins buvo, čia kaip tik Northway zonai važiavo man. O parodo gerą čia. Veislė, o viens kitam trukdo da. Užlindiniai. Labai fainiai. O dabar reikėjomės vėl. Kaip jūs fainiai važiuojat visi. Gražu žiūrėti. Labai fainiai. Pasatukai. Kiekvieną dieną džiugina. Čia beveik prie kelto. Nu ką, aš tai atvažiavau pauzę. Nepatikėsit, atvariau prie kelto 9 PM9. Žodžiu, dirba profesionalai, paskaičiuots laiks, viską. Viskas liuks. Tai va, ačiū, kad žiūrėjot. Ir iki rytojaus.